Sveiki, kompiuterių mylėtojai ir šiaip per klaidą į mano kanalą užklydę youtuberiai. Tai mano debiutinė video pamokėlė susijusi su kompiuteriais, todėl prašau nebūti labai griežtais ir atleisti už galimus netobulumus. Kitaip tariant, nespardykite manęs, nes man tai gali patikti. Ši video medžiaga yra mano asmeninio blogo skirta Apple produktams ir fotografijai dalis. Blogą aplankyti ar naudingos informacijos galite rasti adresai sapiens.blogasiūnas.com. Kadangi tai ganėtinai sudėtingas toks adresas, aš nuorodą jį įdėsiu po šiuo video. Šiandien pakalbėsiu apie skirsnių partitions kūrimą Apple Fusion tipo diskuose. Dauguma mūsų kompiuteriuose laiko failus, kuriems nereikalingas greitis ir kurie gali be didesnių nepatogumų gyventi kietajame diske ar būti iš jo paleisti ir neužimti brangios vietos Fusion disko SSD dalyje. Šiam tikslui aš ir sukursiu atskirą particiją kompiuteryje su Apple Fusion disku, o sukūręs particiją parodysiu, kaip SoftLink pagalba galime automatiškai nukreipti failus į ją. Demonstracijai naudosiu 27 colių 3,4 GHz naujausią modelio iMac kompiuterį su Apple Fusion disku. Kaip matote, iMac'as turi du atskirus diskus, 1 TB 7200 apsisukimų per minutę ir 120 GB SSD diską, kurie sujungti į vieną Apple Fusion loginį diską. iMac'e dabar 8 GB RAM, bet kadangi tai 27 colių modelis, esant reikalui, vėliau bus galima juos praplėsti, nes Apple paliko šią galimybę. Kalbant apie Fusion diską, tai specifinis Apple tvarinys ir elgtis su juo reikėtų atsargiai, ypač jei nenorime padaryti daugiau nei Apple kad leidžia. Jei turite kompiuterį su Fusion disku, pažiūrėti jo diskų ID ar kitą informaciją galite komandą terminale diskutil cs list, cs reiškia core storage, ir ten pamatysite daugiau informacijos apie šį loginį diską. Paleiskime disk utility. Apple naudoja specifinis disk utility versiją kompiuteriuose su Apple Fusion diskais ir jei norite ką nors daryti su kitokia disk utility versija, jie arba neveiks, arba jei pavyks ją užkurti, tai greičiausiai galite sugadinti ką nors tenais. Ir paskui tiesiog teks vargti, jeigu nedraugaujate su komandinė eilute terminalo. Dabar matome vieną originalią Apple Fusion particiją. Tačiau iš disko dydžio aišku, kad vartotojai rodoma yra tik kietojo disko dalis, o SSD slepiama. Tačiau mūsų idėjai įgyvendinti to visiškai pakanka, nes mes norime sukurti atskirą particiją esančią kietajame diske. Apple Fusion diskuose leidžia sukurti tik vieną papildomą particiją ir tai darome tiesiog paspausdami plius ženkliuką lango apačioje. Iš tiesų tai nieko naujo tiem, kas yra kūrę particijas kompiuteriuose. Paspaudus pliusą, diskas perskeliamas į lygias dvi dalis ir iš pilkų užrašų gali pasirodyti, kad nelabai mes čia ką galime pakeisti. Tačiau pilyte pastvėrę už skirsnius atskiriančios juostos ir timtelėję ją aukštyn arba žemyn, galime reguliuoti particijų dydžius. Aš sugalvojau, kad man reikėtų kažkur 300 GB papildomos particijos laikyti įvairiems failas, pavyzdžiui, downloads ar kažkokiam kitiem, kurios aš nenorėčiau skirti vietos SSD dalyje. Atkreipkite dėmesį, kad disko dydis čia ir po to, kai particija bus sukurta, skirsis. Atrodo, Apple neleidžia keisti pagrindinės particijos pavadinimo, bet tai nėra labai svarbu. Naują particiją pavadinsiu tiesiog HDD2 ir jos formatas bus HFS+. Spaudžiame Apply. Disk utility prieš sukurdama particiją atlieka visą eilę patikrinimų. Ir particija sukurta. Matome, kad particijos dydis tapo šiek tiek didesnis, nei kad mes nurodėme, tačiau skirtumas padorumo ribose.
Terminale patikrinkime, kaip pasikeitė disko dydis. Matome, kad naujoji particija nukando gabalą Fusion disko vietos. Pasižiūrim tiesiog, kaip skiriasi prieš tai, kas buvo ir kaip dabar yra. Taigi, particija sukurta ir dabar parodysiu, kaip sukurti softlinką Downloads aplankui. Dauguma programų pagal nutylėjimą failus siunčia į Downloads aplanką. Galima juose visose pakeisti, kad tas siuntimas vyktų į naujai sukurtą diską, tačiau yra ir lengvesnis būdas – sukurti softlinką, kuris automatiškai nukreips viską, kas siunčiama į Downloads aplanką, į tam tikslui skirtą aplanką naujoje particijoje. Sukurkime aplanką Downloads naujoje particijoje. Atidarykime dar vieną Finder langą, paspaudę Command N klavišus klaviatūroje. Kadangi tai specialus aplankas, mums nepavyks jo pervadinti tiesiog iš Finderio. Ir tam tikslui mes pasitelksime terminalą. Terminale mes tiesiog galim pasižiūrėti, kur dabar esame, terminalo komandų pagalba. Ir kokios yra ten direktorijos. Manau, kad mums neleis pervadinti tiesiog taip net ir terminale jo į Downloads direktorijas. Taip, kaip ir maniau. Tai tuo tikslu mes pasitelksime komandą sudo. Tam reikės įvesti administratoriaus slaptažodį prieš tai. Įvedam slaptažodį, spaudžiame Enter ir kaip matome, Downloads aplankas pas mus dabar jau turi naują pavadinimą, iš tikrųjų tokio aplanko kaip ir nebėra dabar. Taigi sukurkime softlinką. Rašoma ls tarpas -s, įtempiame naują, sukurtą naujoje particijoje aplanką ir tada kaip mes norime, reiškia Downloads, kad būtų. Štai. Su rodiklyte apačioje pas mus yra jau sukurtas softlinkas. Dabar jeigu jį paspaudžiame, jis dabar yra senoje vietoje, padedam jį į šoninę juostą ir įėjus į jį, mes matome, kad iškart atsidurėme naujoje particijoje, tam tikslui sukurtame tiesiog naujame aplanke. Šitie specialūs aplankai šoninėse juostose mums nerodys įprastų ikonų šiuo atveju, kaip jeigu mes naudojame softlinkus. Dabar tiesiog pabandykime atsisiųsti kažką, kadangi tai yra naujas kompiuteris, pabandykime atsisiųsti Chromą, kurį aš naudoju tam tikslu, jeigu man reikės kartais flešo, nes flešo priedo įskiepo aš nenaudoju. Taip, matome, kad į Downloads visą tai siūsis. Sakom, kad siunčiam. Pradeda siūsti ir dabar tiesiog paspauskime ant Downloads ir matome, kad siunčiam į Downloads, kuris yra naujoje particijoje. Šių softlinkų pagalba taip pat galime pasikeisti ir kitas vietas, nežinau, paštą, jeigu pas jūs daug ir jums nereikia greitai, ar kitas direktorijas. Tiesiog čia jau jūsų fantazijos reikalas ir aš tai naudoju gana plačiai ir nukreipiu failus į kitas vietas. Tarkim, jeigu pas jūs yra didelė muzikinių failų biblioteka ir galbūt iš ties jiems nereikalinga vieta SSD, jūs galite juos tokiu būdu sukūrę softlinką iš iTunes Music folderio, kur saugoma muzika, tiesiog tokiu principu nukreipti juos visus į particiją sukurtą kietojo disko vietoje, lėtesnėje vietoje ir tokiu būdu išsaugoti tą SSD dalį laisvesnę ir kad ji būtų naudojama iš tikrųjų kompiuterio darbo greičiu arba tiems tikslams, kada jums jo reikia. Tai tiek šį kartą. Ačiū Jums ir iki.